Команда с другавелом. Gerai, kad nebūtų ilgai ir mūsų savo įkyrių balsų neuž. Gerai. Tik priedainį. Tėvo dalgio ašmenų, aušra žiūrėdavo menų, galandant lyg varpai skambėjo, kandrai pradargę lydėjo, ant tėvo dalgio ašmenų, ant tėvo dalgio ašmenų, aušra žiūrėdavo menų, galandant lyg varpai skambėjo, ko gero geresnių fejerverkų negu žaibai nesugalvosi. Ir jie...